Labas rytas, ką aš pamiegojau? Apie 5-6 valandėlės, kaip ir planavau. Dabar yra 5:40. Tai jau vis ne valandą laiko mašinai, ar 10 minučių. Tai atvažiavau aš. Čia šiaip yra oficialiai aikštelė miegoti furistam. Su, gal net dušai yra, nežinau. Bet ten visur, žinoma, asfaltas, tai man nelabai čia malonu, tai buvo tvora, pravažiavau tvorą, o žiūriu žolyti keliukas, tai šalia čia ir nusimečiau. Tai man dabar iki Santiago liko 400 km. Nu tai, ką aš žinau, kiek čia, 3 valandos paspaudus. Ir iš karto tada, kad nesimėtyti, reikės važiuoti tiesiai, priduoti savo rūbus ir batus, kuris įnomavau. O iš karto visai kita savijauta. Jo. Jo, šiandien bus long day. Apranga, mašina apsikeist, tada dar mikrofono reikalai. Paskutiniu vlogu pastebėjau, kad labai daug ką žaidžia, kad aš negerbiu automobilių. O aš turiu viską gerbti, aš turiu daryti taip, kaip visi nori, kad daryčiau. Man viskas turi patikti. Ok, nesnaudžiam, keliamės, pakuojamės, kažką įsimės į skrandį ir rūkstam. Viskas, susipakavau, užkasim truputį tuniuko. Skardinytė. Bakai laikosi, vanduo laikosi. Kažkas sakė, kad žinais papo čia atsidaro kažkas, bet kiek žiūrėjau visur, niekas žinais neatsidaro. Tokia ta bagažinė yra. Tai tokių kaip asmeninių kažkokių daiktų tikrai nesinori palikti, nes visų pirma dulkės, visų antra tu, kai važiuoji tą mašiną, kažkur vis tiek aikštelį palieki, dar kažkur palieki. Tai ir taip, pavyzdžiui, yra rizika, kad tuos bakus gali laisvai paimti kas nors. Nu, čia nais tik tais vienas pilnas, bet vis tiek. Tai tokių kaip kažko brangaus, tai čia nais nepaliks. Nei kažkokių rūbų, nei palapinių ar kilimėlių. Na ką, iki Santiago 4 valandėlės. Dabar... Shut the fuck up. Dabar 7:30. Ir judam į kelią. Na ir ką, vlogai jau grįžo į normalią stadiją. Jau turbūt vakar pastebėjote. Po vieną kiekvieną vakarą. Tai va, kiek užtruko. Kol pasivijau. Tai va, 9 dienas buvau be interneto ir kol pasivijau, nemažai neužtruko. Tam prasme, reikia tikrai pasistengti, kad abu vlogus ryte vakare kelti plius senuosius, plius tu vis tiek toliau filmuoti, kol pasivijai, tai yra reikalų. Nu, bet dabar jau viskas ok. Santiagas. Jo dabar mano mašiniukas visiškai išskirtinis mieste. Nieko panašaus nėra. Tu prasme, kaip šiaurėje beveik visi važinėjo su hailiuksais ir visos buvo raudonos, tai dabar jau mašino įvairovė. Your destination is on the left. Nu va, namai namučiai. Na štai, iškroviau savo mašiniuką.
susikroviau daiktus, dar čia mes apdengsim. Nu, čia yra privati, kadangi teritorija uždara, viskas elektriniai vartai ir šitos stovėjimo aikštelės tik, nu, ir būtent skirtos ne gyventojam, o svečiam. Tai čia viską ir palieku, sakė, čia saugu. Mašiniukas švarus, viską išvaliau, susirinkau. Dabar iš karto važiuoju apsigeisiu automobilį, priduosiu aprangą, batus. Čia viskas tuščia, kaip davė, taip ir paliksim. Maistas. Viskas, jo, atsisveikinsim su Hobliuksu. Pasisveikinsim su X-Trailu. Ai, gal pirmą gražins įrangą pakeliui, o tada lėksim mašiniuką. Alia. Good. Good. Happy man. Happy man. ¿Qué llamas tú? No, habla en otro idioma. ¿Qué llamas tú? What is your name? Auris. Auris. Yeah. Now it's good or? So they gave me right now Toyota Hilux, but I'm going to change it. Mm. Yeah. Yeah. When do you come back to your country? Yeah, in 1 month. 1 month? Ah. So I have some time. Yeah. Okay, use. Alright. Okay. It's ready. Okay, thanks. Yeah, good luck. Na, viskas. Aprangėlė priduota. Dabar ką, važiuojam? Važiuojam, apsikeisim kibiriukais. 400 meters. Use the middle lane to turn left onto Avenida Providencia. Ir tada liks mikrofoną priduoti, tai šiandien jau viską Indrė suderino, susiskambino su servisiuku, papasakau bėdą visą, tai... Tai priims ir sutvarkys, nežinau, šiandien per savaitgalį, bet manau, realu, kad pirmadien jau atgausi mikrofoną sutvarkytą. Aš labai tikiuosi. Kinta, nesuprasi. Sakau, čia aš iš Antofagasta. Ai, gerai, sako, važiuok į vidų. No sé quién se comprometió, yo él me pasó ese... ese caso a mí que me consiguiera el extra, no sé por qué. Claro, si vi el correo que tenía que confirmar primero por qué entró esa la primera extraída de ayer. No ca. Europcare. Sako, neturim šiuo metu X-Trailo. Apskritai net SUV kategorijos nieko šiuo metu neturi. Tai sakau, kad... Tai sakau, kas dabar? Sako, turbūt bus X-Trailas pirmadienį, tarp pirmadienio ir trečiadienio tikrai bus. Nu, aš vis tiek planuoju likti savaitgaliui čionai Santiago. Tai gal pirmadienį bus. Bet kokią atveju dar reikia ir lipdukų sulaukti, tai nėra kažkokia didelė tragedija. Tiesiog vėl reikės daiktus bėlę kaip sumesti mašiną, kuriuos išmečiau. Nu ką, gerai, tada važiuoju mikrofą. Sako, labai reta kategorija, tai prasme, labai sunku gauti SUV, tai turbūt daug kas nuomuojasi čiliai SUV, tai nedaug yra laisvų. Nu tai ką, toliau tada suksiu kilometrus su Hiluxu.
Kada aš gavau Hailiuxą, man atrodo, 12 dieną, šiandien yra 16, tai aš su juo jau nuvažiavau 3300 km. Juda. Bet aš manau, nuomos, automobilių nuomos kompanijos Čilėj pilnai supranta, kad tie, kurie namuojasi ilgam laikotarpiai, tai prisuka belė kiek tūkstančių. Sakė vieni, Europcaro, kai šnekėjau, tai sako, būna žmonės pusį metų įsinuomoja panašiai, tai ten tie tūkstančiai. Kaip pati šalis yra daugiau nei 4000 km ilgio, tai logiška, kad nu, tie žmonės, kurie atskrenda pakeliauti, jie tikrai prisuka kilometrų. Nu ką, ir vėl čia nais. Neša mikrofo. Cuando hablé contigo te expliqué que ella está trabajando por teletrabajo. Entonces como para que... Vale, cuídate, chao, gracias. Listo. Yo me lo quedo y solo le mando la, la orden. ¿Qué se me apetece? ¿Qué se me hace? Ajá, ok. Ok, tvarkoje. Chao. Chao. Žodžiu, biurokratiniai dalykai, jie tipo priema daiktą, bet jie turi irgi kažkokį raštą ar tai duoti kaip dokumentą man, kad jie priemė tą daiktą, kad nepalikt to mikrofono tokio kaip kažkokio vieneto, bet žodžiu, viskas sutvarkė, ten Indrė atsiūs į Gmailą dokumentą, nu tokia biurokratija, bet viskas ok, priimtas mikrofonas taisymui. No, si está bien, si ya, ya con, es todo confirmado, ya. Aha, čia čia gatvė. Nu va, jau namai. Namai namučiai. Jo prodyt nebereikės. Atlaisvino kambarį tai. Pavalgėm viską, pašnekėjom. Reikės elektroniką užsidėti krauti. Santiagas vakarėja. O. Kai gražiai kalnai atsiveria. Jo, nice. Tobulas vaizdas. Nu, čia mes gal nėra labai tobulo. Tai ką reikia? Truputį turėsiu iš tiesų savaitgalį ką veikti. Reikia ir mokesčių susitvarkyti savo vašainą, tai reikės va buhalterį rytoj skambinti. Reikia susižiūrėti ugnikalnius. Pirmieji bus Planchon, Petero ir sekantis bus Cerro Azul. Ugnikalniai, paskui dar 1, 2, 3, 4, 5, nu žodžiu, iš viso 1, 2, 3, 4, 5, 6, tai va. Šitie vaugnikaliniai bus mano dabar sąrašiukė, tai reikės visus susižiūrėti. Per kur kopt, kaip geriausia būtų, kur mašiną palikti ir visi kiti niuansai. Tai biški laiko prie Google, tai va šitas dalykas. Na, mikrofono laukiu, automobilio laukiu. Lipdukai šiuo metu jau yra Anglijoje, buvo į Vokiečius nuskridę, dabar Anglijoje. Tikėtinai iš Anglijos jau dabar skris į Pietų Ameriką. Tai dar va, dvi geros paros, dvi, trys dienos. Ir turėtų čianais atsidurti lipdukai. Tai tas gerai. Tad iš tų šešių ugnikalnių reikės pasižiūrėti, kas kuom sudėtingesni, kas kuom žymesni gal, patrauklesni ar kaip tik nepatrauklus, kad atsirinkti, atsisijoti, į kuriuos smeigti vėliavas. Nes, nu, Ochos vėliava liko dar pas mane, tai ją smeigsim ir liks dar dvi vėliavėlės. Taip pat klausė žmonės, kiek jau yra surinkta biudžeto, tai sorry, net nebuvo laiko susiskaičiuoti, tikrai padarysiu apžvalgą ir duosiu statistiką, kiek jau per tiesą rytoj, dabar jau 17 pas jūs, pas mane toj bus 17. Tai 17 diena bus lygiai 2 mėnesiai, rytoj bus lygiai 2 mėnesiai, kaip esu Čilėje, tai bus tokia simboliška proga, kadangi rytoj 2 mėnesiai kaip čia aš esu. Ir
pasiskaičiuosim, kiek mums pavyko surinkti biudžeto, kiek gerų žmonių atsirado ir kiek prisidėjo prie mano kelionės. Na ir kaip žadėjau, po kelionės dalį tų pinigų skirsiu gyvūnų globos namams. Nes tikrai va, taps nebuvo truputį intensyvo, kas čia tas visas laikotarpis, tai net neprisijungiu prie banko sąskaitų pasitikrinti. Tai ir to turėsiu laiko tam padaryti. Tiesa, dar prie atliktų darbų, ką man reikia pasidaryti, tai reikia įtraukti sąrašą, kad reikia susitvarkyti bilietus į Lietuvą, nes jau buvo, kiek gavau gamailų, tai jau du kartus buvo atšaukti. Buvo patvirtinęs, paskui vėl atšaukta, vėl patvirtinęs, vėl atšaukta. Tai dabar vėl tikėt slatą parašiau, kad ei, suraskit man bilietus tarp 14 ir 16 dienos. Gegužės. Tai jau man buvo radę. Jie buvo radę, 16 dieną jį neklystu. Ir atšaukė vėl. Tai dabar vėl parašiau, kad surastu, pasitvirtinsiu, nu ir gal trečią kartą neatšauks. This is the last t-shirt that I had. Labas, Aurimas. Man patinka mano bolera. Miliu. Ką? Marškinėliai. Maliu means marškinėliai. Tai difícil. Me encantó la bolera. Maliu means t-shirts. Man patinka marškinėliai. Patinka marškinėliai. Arba aš myliu marškinėliai. Cool. De Lituania para Chile. De Chile para Lituania. Pagamino Uberis. Yep. Kas čia yra? Ceviche. Ceviche? Čia žuvis žalia su marinuota. Čia šitas aštunkojas, Seaspiracy. Seaspiracy. Ir čia meat, koks ten. Nu, paragausim. Čia peruietiškas meat. Peruietiškas čia? Aha. Jų tradicija. Nu, čia kaip sako, geriausias maistas Čilėj yra Peru maistas. O ne? Ne Čilės maistas. Nu, čia bent jau tiekas. Ką patinka įdomesnį tipo skonį, nes čilietiškas tai toks labai... Basic. Europietiškas jau patapęs, ne? Ne, žinok, dar sakyčiau paprastesnis toks kaimietiškas. Ai, tai kaip aš valgau. Kaip tu valgiai tą sriubą, kur tau ten paruošė Antofagastą su... Jo. Jo, tai čia toks labai čilietiškas. Ai. Nu ką, truputį dar čia laiko. Filipė padovanojau marškinėlius, paskutiniai mano kolekcijai, daugiau čia naisičiulė aš neatsiskraidinau ir sakė, rytoj išmoks vieną kitą lietuvišką sakinuką, bus įdomu pamokyti, ką reiks įtilsėtis, visgi dar truputį daužo galvą ir noris miego po 2000 km automobilių. Bet sakyčiau, iš tiesų keliauti automobilių, tai buvo važiuoti tokias ilgas distancijas, tai easy. Jeigu susitvarkai miegą, ta prasme režimą, kažkokią savo techniką, specifiką turi, tai ir tau tą dalyką pavyksta užmušti ir netraukia miegas, tai tada keliauti. Sėdi ir spaudi pedalą. Nori miego, sustoji pamiegi, viskas. Jokio iššūkio keliauti automobiliu. Gero jums savaitgalio, palisėkit, pasibūkit. Mačiau labai dabar daug apribojimų mažino Lietuvoj, bet tuo pačiu karantiną pratysė. Tai Indrė klausė, tai tu prasme, sako, gali išėti lauką? Jo, sakau, galiu. Tai nesaunė. Sako, nait apsipirkti gali? Sakau, nu jo, galima Lietuvoj. Tai, sako, tai koks šis karantinas? Nes dabar Čiliai, bent Santiagė, jo, ne viso Čiliai, bet Santiagė,
Tu per savaitę gali išeiti iš namų du kartus su leidimu. Du kartus. Ta pati sistema buvo Prancūzijoje. Nežinau, ar dabar yra jinai ta pati, bet tikrai, kad buvo, kai su Vilnium užnekėjau. Tai Santiago čia tas pats. Du kartai per savaitę. Ir sakė, net buvo toks laikotarpis, kai tu net negalėjai internetu pirkti prekių, kurios nėra pirmos būtinybės. Ne tai, kad fiziškai parduotuvę nueiti, bet net internetu negalėjai. Tai tiesiog nueidavai į kokią parduotuvę ir no stock, no stock, negalima, nėra prekybų ir panašiai. Žiauru, žiauru, ta prasme. Tai sakė, buvo čia tokios 2-3 savaitės, paskui panaikino. Tai, va čia tai suprantu, rimtas karantinas. Tai pas mus tai ten tiesiog yra karantino imitacija. Aišku, aš suprantu vis tiek tą psichologinę būseną žmonių ir panašiai, kad viskas užkniso, tai čia faktas. Bet ta pati sąvoka karantinas, panašu, kad kiekvienos valstybei ženkliai, ženkliai skiriasi. Bet mums jau čia nais įkalta, kai pasako karantinas pratęsimas, tai tiesiog per čia jau daužė. Nors, kaip pažiūrėt iš kitos perspektyvos, viskas kaip ir laisvėja, tai irgi toksai labai dviprasmiškas dalykas. Čia kur kas viskas griežčiau ir negali taip paprastai keliauti iš regiono į regioną, tai reikia irgi turėti leidimus ir vietiniams ir darbo sutartis, dokumentus rodyti ir panašiai. Tai čia tas visas judėjimas yra stipriai, stipriai labiau apribotas. Tiek žinių iš Santiago ir einu miegoti. Čia, bičiuliai.